Taigi žmonės, prieš pradedant video noriu jums rekomenduoti geriausią žaidimų parduotuvę eneba.com. Čia yra populiariausi ir pigiausi žaidimai už prieinamą visiems kainą. Nusipirkus žaidimą iškart žaidimas ateina per kelias sekundes ir jums jį tereikia tik susiaktyvuoti. Kas norite su manim pažaisti GTA 5 roleplayu, galite ateiti į šią svetainę nusipirk GTA 5 už 14 eurų, bet pirkdami naudokite mano kodą AIDIS ir jūs gausite 3% papildomą nuolaidą. Taigi sveiki visi, su jumis sveikinus aš AIDIS, na ir šiandieną mes sutinkame naujame žaidime, tai yra RAFT. Taigi tai yra naujas serijos mano kanale, tai tikiuosi jums patiks. Ir tai yra survival žaidimas, mes atsirandam ant plausto, realiai išgyvename vieni jūroje su rykliu, galima taip pasakyti. Tai va, jeigu jums patiks šitas serijos ir labai jų norite daugiau, tai būtinai paspaudžiam laiką ir nepamirškite numesti subscribe'o. Gerai, aš šiaip buvau iš tikrųjų jau pasibandę žaisti, neslėpsiu. Tai žodžiu, sukursiu naują pasaulį, žaisime normal, pasaulį užvadinsime vieni. Uždėsime vieni. Ir žodžiu, susikurkime jaučiu pasaulį. Okei, mes jau atsiradom ant plausto šiokio tokio, galim iškart pradėti rinktis visokias šiukšlės iš vandenyno atplaukiančias. Gerai, mes čia turim savo inventorių, labai užkibo vaizdas, gerai. Dabar prasidėjo žaidimas, štai čia tas ryklys, apie kurį aš ir kalbėjau, jis, kaip čia pasakyti, mumis visada bandys užpulti, mes tik lipsime vandenys, mumis puls. Ir mes, žodžiu, galime va taip va rinktis daiktus, tiesiog užmetam šitą up kabliuką ir gerai, to nepataikiau. Dabar reikia, pirmas dalykas, ko mums reikia, mes turėsime susikraftinti puodelį ir man atrodo tokia krosnelė, kad galėtumėm vandens išsivirti, nes jūros vanduo yra sūrus, tai mes turėsime jį padaryti, gerai, neužkabinau, padaryti paprastu vandeniu, kad išsivirtų viskas, va, empty cup. Plastiko reikia ir šito simple grill. Gerai, mums reikės griliaus. Okei, plastiko mes jau realiai kaip ir turime. Gerai, iš biškių praleidžiu daiktų. Paskui atsiras tokios bačkos, kurios plauks čia per vandenį. Nežinau ten iš kur jos. Va, jau ten vieną matau. Tai jos duoda iš karta kokius 8 daiktus, 6 daiktus. O dabar mes gaunam va po vieną, tai čia nėra daug. Gerai, mes galim iš kart šitą susikraftinti. Ai, ne, mums reikia simple purifier. Nes iš jo vandenį galėsim gauti gerai. Tai reikia nes tą iškart skubėti, kiek tai galime. Tai mums reikia taip pat bačką gauti vieną, nes nesinduoda to maisto, va. Duoda bulvę arba tų burokėlių liktais. Kažkas tokio. Ir mūsų šitas grappling hookas, ar kaip jis, aš nežinau kaip jis vadinasi, bet žodžiu gali sulūžti. Plastic hookas, gerai. Reikia vieno palmių lapo. Gerai, mes turime šitą daiktą, šitą statysime ant šitų keturių, nes ryklys pradeda kramtyti valtį, tą mūsų plaustą ir taip mūsų plaustą sulūžta. Ir vis mažėja, mažėja, bet nežinau, ar jisai gali va tokį gabaliuką plaustą skramtyti. Tiksliai net nežinau, va jau valgo. Maldauju, nesugriūk. Aš niekam negaliu padaryti, man reikia to jėtės, jo. Dėl to aš pastačiu per vidurį, nes nežinau, kurį kas ir kada sugrius kas. Gerai, mes turime žinot, ką pasidaryti wooden spear, bet mums reikia rope ir plankų, nu ne. Per daug reikia užgaudyti šitą. Yes. Yes. Plenko ir potato, va. Gavome maisto pagaliau. Gerai, man reikia išlipti, tu lip, lip. Ir aš mirštu jau. Aš vos ką tik nemiriau. Nes mano žmogeliuks pradėjo tiesiog skesti. Wow. Čia buvo wow. Galėjau mirti. Ir kaip man dabar pagauta bačka? Davai. Bus. Nebuvo. Ne, nein pasiekt. Ne, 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 vėl kritau. Nesiseks toj kritimu. Gerai, išgeriam, dar užsipilam. Gerai, tegul kepa. Turėsime visada pasiruošę. Ar mes pasieksim? Yes, pagaliau. Pažiūrėkit, kokia sala. Žiūrėkit, pasisuku, sala yra. Yes. Hebra, tai yra gerai.
Sala yra gerai ir man atrodo mes netgi link jos ir plaukiam. Ne, nepataikiau. Žinot ką reiks skraftinti? Reikia dar vieno šito huko. Dar daugiau galim skraftinti. Paskui bijau suluš bus bairio. Gerai, aš nežinau kas toj saloj laukia. Ten man atrodo gali būti maisto tiesiog. Bet net nežinau kaip aš užsilipsiu taip aukštai. Nes čia kalnai kažkokie. Gerai, žmonės teina naktis, o aš vis dar neturiu kur maisto gaminti. Jo, aš griliaus neturiu, aš neturiu medienos. Gerai, atėjo naktis. Nu, šiaip nieko gero, nes dabar nieko nesimato beveik. Ir mes tolstam nuo salos. O, dabar atplaukia daiktai pagaliau. Bet man labiausiai reik dabar medienos, aš neturiu jos. Vėliau galėsim padaryti tokį kolektinimo sistemą. Tai tipo patys surinkinės visus daiktus, yra tokie tinklai ir tipo padėsim ir patys daiktai susirinks. Tai tas bus visai neblogai. Padės žymiai, nereikės patiem... O, sulūžo. Ok, aš galu, kad čia man vėl ryklys užpuolė. Pažiūrėkit, nieks jokių daiktų nebeatplaukė. Ai, atplauk, bet labai lievai matas per tą rūką visą. Man reik dviejų lentų greičiau, nes dar kol bulves užaugs. O, gavome buroką, labai gerai, galėsim irgi išsikepti. Gerai, mes galime pasididinti. Šitas dalykas, nu, dabar, kurį aš čia padėsiu, jis leis mums auginti visokias, nu, daržovės, taip toliau. Va, galim šitą pasimti, irgi čia įdėti. Ir mes negalime jo... su jūros vandeniu, nu, kaip pasakyt, papilsyti, kad auktų. Nes jūros vanduo, ne, gerai. Sūrus, negerai. Reikia visada... Ne. Dink. Ko tu puoli, aš nesuprantu. Kas čia yra, kam man jo reikia, aš nežinau, gal yra kažkoks... dalykas, kuris išmokys mumis. Gerai, šiuo valgyt nori, negerai. Čia tikrai negerai, ką tik pasakiau, kad gerai, bet čia negerai. Ir aš jaučiu, galiu mirti, jeigu nepavalgau. Ne, tu nepulk. Vis tiek negau maisto. Eik tu sau. Vat šitas tai nėra gerai. Vis tiek negau maisto. Tai kaip man pavalgyt? Ne, maldauju, nemirk, maldauju, ne. Tik aš tuoj užsilenksiu su tokiais bairiais. Įdomu, tipo miršti, jeigu dingsta visiškai maistas. Ai, gyvybės pradeda mažėti, fuck. Va, užauga. Oh my god, nieką nežinau. Suvalgom, kad ir ką tik, kad ir neiškepta, kad nemirtumėm. Gerai, bet kitą sykmą mes turėsim išsikepti. Kodėl aš negaliu nuimti? O tave tai, nu jo, suvalgiai. Nu šoktų tik tais. Oh my god, čia taip sunku darosi. Kebra labai sunku darosi. Gerai. Kiek plastiko gaunam? Plastikas čia žiūri lengviausiai rankasi. Kas yra keisčiausia? Žinot, ką galim pasidaryti? Bures. Can nudge you into right direction, ane? O, mes hebra, pažiūrėkit, kokį greit judam. Mes pradėjom judėti greitai, neblogai. Gerai, hebra, mūsų plaustas vis tobulėja, galima taip sakyti. Mes gauname maisto. Gerai, aš biškit tik per tą plaustą nieką nematau, kur mes plaukiam. Ai, pala, aš suskleidžiau netyčia. Okei. Okay. Vėl su maistu bėdos. Negali būti.
Gerai, mes materialų tai nemažai šiaip turim. Tai čia tas yra visai neblogai. Vėl tu greuži. Ką tu tiek greuži, aš nesuprantu, kuo tau tas plausas toks įdomus. Eik tu, aš pasirodo visą laikį net nepataikiau, kai daužiau. Įdomu, jeigu antrą būrę pastyčiau, tipo greičiau plauktumėm, ar ne? Tas įdomu visai. Ką aš čia vėl užbuginau? Kodis jis pats pradeda nusitaikyti? Gerai, man dabar realiai tiek užteks, kiek čia turim pasistatę. Šitos salos, kas yra useful for knowing which way is forward? Nežinau, ar labai naudingas daiktas. Žinot, kas yra naudingas daiktas? Research table. Tai mums reikia daugiau medžio. O tas tikrai bus naudingas daiktas. Dar neužaugo. Ai, užaugo. Bet žinot, ką aš pastebėjau? Kad ne visada sureaguoju, kai paspaudžiu nuimti. Tai žodžiu, realiai hebra šiam epizodui yra tiek, nes visai šiaip nemažai pasidarėm jau su maistu, realiai susitvarkėm. Dar galim nuharvestinti. Ir vis tiek, kol nusiemo, kiek laiko praeina. Realiai su maistu jau susitvarkėm. Dabar išsikepsiu, valgysiu, dar šitą iškepsiu, suvalgysiu. Tai žodžiu, maisto mes turėsime, kas yra visai neblogai. Tai va, galim šitą pakelti, būrę, tai va. Su jums buvo Šaidis, nepamirštam paspausti patinka mygtuko, prenumeruoti mano kanalą. Na ir susitiksime kitame video. Iki kito karto. Ate.